atsarginių žaidėjų suolo ir galbūt... Taigi, žalgiriečiai šiais metais įveikė varžovus abu kartus. Tačiau pernai žiedai buvo pagerbtas ir Vilniaus Lietuvos rytas. Taip pat Saveljevas Tomsonui. Šis klysta, jis lysta kamuolys dabar varžovui. Valdas Kuzminskas. Kintas tuo vaizdu, kurį mato aikštėje. Nuo pirmojo kėlinio pabaigos žalgiriečiai atrodo geriau už varžovus. Mario Delošo puskablio pirmą kartą Kauno. Bando talkinti starto penketo žaidėjams. Kaukienas ties klaidos riba praranda kamuolį. Papurinas įsirašo dar vieną. Golovinas gali žaisti toliau, Antonovas iš pokrepšio dar kartą prameta, Lafaitas išmaldo Thompsoną, pats išmeta. Ir dabar jau minus 15 sveikmėmis pergalėmis, Lokomotyvas iškovojęs vieną pergalę daugiau. Turnyvas 54, 30, Lipkevičius, pats. Prasprūdęs pro du varžovus, kairia ranka puskaga ištvermė. Šoklumą, greitumą, vikrumą. Prarastas dar vienas kamuolys, Ivanas Saveljevas. Galo, kuomet 51 tašką. Antonovas šiame mače savęs neranda. Demonstruoja rezultatyvumą ant iki didžiosios pertraukos. Darjušas nuveikė liūto dalį. Thompsonas aukštai kyla. Šiame pelno. Šeštą į tą padidinti savo pranašumą iki 2-0. Tačiau...